mes iš Šiaulių. Čia svarbiausia bendrystė. Ir savi, nes su jais visada geras laikas. Tad kurkime progą susitikti. Gubernija, už savus. Visi regbio mylėtojai esame Šiauliuose, Leporių gatvėje, eilinis sekmadienis, nuostabus oras čia Šiauliuose. Ir nuostabus oras regbiui, Baltijos top lyga, netrukus jūsų ekranuose ir tai bus paskutinės reguliaraus sezono rungtynės. Ir čia abi komandos su savo užduotim ateina į reguliaraus sezono pabaigą. Šiaulių vairas Kalvis Jupoja nominaliai šiandien svečių teisėmis rungtyniauja prieš savo žemiečius Šiauliai Eksto. Na, čia labai daug scenarijų dar gali būti po paskutinių rungtynių. Trys komandos pretenduoja dar į tą aukščiausią į ketvirtą. Apie visus tos galimus scenarijus pakalbėsim truputį vėliau, o dabar šią minutę palieku jūs su rungtynių arbitrais, kurie išmes monetą ir vėliau matysime ir trenerių pamąstymus prieš lemiamas reguliaraus sezono rungtynės. Treneri, paskutinės reguliaraus sezono rungtynės, kokie pamąstymai? Tai kokie čia tie pamąstymai, paskutinės varžybos reguliariam sezone, o dar iš tikrųjų tų varžybų laukia nemažai. Tai nežinau, viskas kaip ir gerai, gera diena šiandieną, geras stadionas, geros sąlygos, reikia eiti ir žaisti. Pranašumai irgi gerą susikūrė esat dėl tos kovos. Tolimesnės dėl top 4 ir kiek norisi dabar vairų sugadinti visus reikalus ir išmesti iš to top 4? Na, jūs labai čia kažkaip tai, labai taip kažkaip tai, nu, nežinau, kaip mūsų valdžia labai taip grubiai kalbat. Iš tikrųjų, tai niekas nieko čia gadinti nenori. Regbis yra tokia sporto šaka, kur tu gali ir baisiai gerai būti pasiruošęs, bet nesužaisti savo geriausių varžybų. Tai šiandien aš sakau, linkiu ir priešininkui, ir savo komandai sužaisti kuo geresnės varžybas, kuo tos varžybos būtų gražesnės žiūrovams, kuo jos būtų naudingesnės treneriam, būtų iš ko panalizuoti. Ir kaip sakant, eiti į tą ketvertą, tai palinkėčiau vis tiek mūsų draugai, mūsų Šiaulių vairo klubas yra Šiaulių miesto komanda, tai kaip ir mūsų draugai daugiamečiai, tai palinkėčiau mum abiem sužaisti dar kartą tam ketvertuke. Ačiū. Treneri, paskutinė. Taigi, sveiki visi, dar kartelį šiek tiek anksčiau, numatyta pagal reglamentą, keliom minutėm prasidėjo rungtynės. Šiaulių vairas Kalvis Jupoja prieš Šiaulius Eksto. Ir labai rimta dvikova čia laukia šiandien, prisidaręs reikalų švelniai tariant yra vairas šiame sezone. Gal kol neįsibėgėjo rungtynės, greitai ir aptarsim, kas jau šį savaitgalį top lygoje įvyko ir kokiegi galimi scenarijai, kaip gali įsidėlioti dar komandos. Po šių rungtynių, kurios jau, kaip sakiau, paskutinės yra reguliariajame sezone. Čia iš karto pirmasis užribis, taigi vakar geležinis vilkas pasidarė tą, ką turėjo padaryti Latvijoje, pasiėmė pergalę su bonus taškais ir
turnyrinėje lentelėje su 17 taškų vis dar išsaugo galimybę patekti į top 4, bet nuo jų viskas čia nelabai kaip ir priklauso. Čia viskas priklausys nuo šių rungtynių, ar geležinis vilkas tą kelialapį top 4 iškovos. Ir nebijoju, kad geležinis vilkas šiandien serga už Šiaulių Sexto. Šiaulių Sexto pergalės atveju vairui viskas. Vairas jokių šansų nebeturi, netgi jeigu vieną bonus taškelį Šiaulių Sexto šiandien pasiimtų. Vairui irgi sezonas top 4 baigtųsi, ten pratestų kovą dėl 5-7 pozicijų. Bet yra ir kitų scenarijų. Vairui reikia pergalės su bonus taškais. Tai reiškia, kad minimum 4 kartus jie turi žeminti kamulį varžovų skaitiniame plote. Ir vairas turi palikti be bonus taškų Šiaulių Sexto. O toliau, jeigu jau toks scenarijus įvyktų, prasidėtų matematiniai skaičiavimai, o čia darosi įdomu. Ir vairas, nesužaidus nei 2 minučių, iš karto žemina kamuolį čia Šiaulių Sexto įskaitiniame plote. 5-0 labai įdomi rungtynių pradžia. Žiūrim, kas čia buvo to užnešimo autorius. Kol kas čia tolumoj neižiūrėjau. Bet netrukus. Martišauskas čia aišku dar atliks 2 taškų vertės smūgį ir visiškas pozityvas čia rungtynių pradžioje vairui. Nesužaidus nei 2 minučių gerėja situacija. O dabar pakalbėsiu ir po šios realizacijos pakalbėsiu ir apie kitus scenarijus, apie taškų skaičiavimus. Aišku, jais aš siūlyčiau labai stipriai nepasitikėti, nes neturėjau iš matematikos valstybinio egzamino 100, taip kad galiu ir aš daryti klaidų. Palaukim Marcišausko realizacijos dabar. Kyla arbitro vėliavėlė į viršų, 7-0. Vairas priekyje. Taigi, pagal, jeigu nutiktų taip, kad vairas iškovoja pergalę su bonus taškais, tokiu atveju prasidėtų matematinį skaičiavimą tarp 3 komandų. Tarp geležinio vilko, tarp Šiaulių Sexto ir tarp vairo. Iki rungtynių pradžios Sexto turėjo plus 30, geležinis vilkas turėjo minus 8, vairas turėjo minus 22. Scenarijus numeris 1. Vairas iškovoja pergalę su bonus taškais, bet mažiau nei 15 taškų, tas vairui irgi nieko neduoda. Tokiu atveju Sexto lieka 3, geležinis vilkas lieka 4, o vairas lieka 5 ir toliau nekeliauja. Vairas laimi 15 taškų, neatmeskim ir tokio scenarijos. Tokiu atveju vairas keliauja į 4 poziciją, pašalindamas į apačią geležinį vilką. Ir tada jau geležinis vilkas netektų teisės varžytis dėl top 4. Ir yra dar kiti 2 scenarijai. Jeigu 26 taškų pergalę pavyktų iškovoti vairui, vairas kyla į 4 poziciją, taipogi, į 3 poziciją, taipogi pašalindamas geležinį vilką iš top 4. Ir paskutinis turbūt topinis scenarijus, 39 taškų pergalę vairą kelia į 3 poziciją, bet tokiu atveju jau Šiauliai Sexto nepatektų į tą aukščiausią į 4 ir geležinis vilkas pasislinktų į 4 poziciją. Taip kad scenarijų čia dar yra daug, aišku, kad Latvijoje abi komandos į top 4 nepateks. Baltreksas 1, Ažalas 2, o 3, 4 ir 5 poziciją būtent įsidalinsim šiandien, bet prieš tai 3 taškų vertės smūgį turėsim čia. Ir tas 3 taškų vertės smūgis yra sėkmingas, Sexto švelnina rezultatą. 7-3. Robertas Petrošius. Atsako dabar labai greitai į varžovų žeminimą. Na, vairui čia gal ir nėra didžiulė tragedija, prasileisti tos 3 taškus. Svarbiausia, ką yra padaryti, neleisti varžovam žeminti 4 kartus kamuolį savo skaitiniame plote. Tokiu atveju vairui nebeliktų jokių šansų tam pakovoti dėl 4-osios ar ne 3-osios pozicijos. Kol tų 4 žeminimų nėra, vairo šiose rungtynėse ir šiame sezone šansą turės. O dabar visas dėmesys turbūt į aikštelę. Sužaidėm 5 minutės, neturėjau galimybių net to starto 15-ukus paminėti, kasgi šiandien
pradeda rungtynės, pradėsim nuo nominalių šeimininkų, Šiaulių Eksta. Numeris 1 Tomas Zibolis, numeris 2 Laimonas Urbietis, numeris 3 Martynas Gedminas, numeris 5 Vaidas Kizilaitis, numeris 4 Airidas Savickas, numeris 6 Irmantas Rumbauskas, kuris atlieka ir komandos kapitono funkcijas, numeris 23 Justinas Vinčarauskas, numeris 8 Arnoldas Patkočimas, numeris 9 Elmar Šefanovskis, numeris 10 Robertas Petrošius, numeris 11 Darius Elenius, Ignas Jankaitis rungtyniauja 13 numeriu, Deividas Jakubauskas yra numeris 21, Karolis Dringelis 14 ir Matis Zikans yra 15. O čia užsimesgė. Kova vėl visai netoli Šiaulių Eksta teritorijos. Ir vairas ir toliau grasina. Turi jie motyvacijos. Čia dar vienas taisyklių pažeidimas yra fiksuojamas ir pasižiūrėsim, kokią taktiką dabar rinksis Šiaulių vairas. Atrodo, užrybi nusprendžia rinktis vairas. Nu, pasižiūrėsim iš tikrųjų, ką jie čia sugalvojo daryti. Ir taip, užrybi renkasi vairas, visas veiksmas jau kraustas už 22 metrų linijos. Ir čia pavojus Eksta. Pavojus, aišku, didžiausia čia kol kas geležiniam vilkui šioje situacijoje. Nebijoju, kad jie labiausiai suinteresuota komanda. Iš tų, kas reguliariajame sezone jau šiandien nebežais. Čia vos 14 metrų. Iki skaitinio ploto vėl lieka vairo ir rungtynių pradžioje visai nemažai pozityvo. Kalbant apie vairo žaidimą. Pasitarė dabar vyrai, kokį įsimetimo derinį reikėtų atlikti. Eimantas Grabliauskas yra tas žmogus, kuris dažniausiai gražina kamuolį iš užrybio, kalbant apie Šiaulių vairą. O Tomas Zibolis rikiuoja dabar savo vyrus į pozicinę gynybą. Pabandyti išvengti problemų, bet čia negana to, dar ir kraujas pasirodo pas vieną iš Šiaulių Eksta komandos žaidėjų. Laikina keitimą dabar atlieka Eksta. Almantas Jonaitis pasirodo aikštelėje. Čia ko gero kol bus sutvarkytas kraujas ir galės grįžti į aikštelę startinės sudėties žaidėjas. Geras užrybis. Yra galimybė paieškoti ten ir dviejų. Ne visai tikslus perdavimas. Kiek daugiau dar. Nei 10 metrų iki skaitinio ploto. Gal jau net ir tiek nebeliko iš tikrųjų. Ir čia turime jau antrąjį prispaudimą. Šiuose rungtynėse, na, vairas čia užkūrė gerą karuselę. Didelis ir smagus pozityvas čia Šiaulių vairui. Jau pačioje rungtynių pradžioje. Ir Šiaulių Eksta čia siunčiami šiokį tokį knockdowną. 12-3. Ir praktiškai pusę darbo, pagal mano paskaičiavimus, jau pasidarė. Šiaulių vairas per 10 minučių, tai dar pakankamai svarbus. Dviejų taškų vertės smūgis. Nepamirškim ir to dalyko, kad reikalingas vairui ir tas bonus taškas. Ne tik skirtumą turi pasidaryti vairas, bet būtinai turi ir tos 4 žeminimus atlikti, kad gauti tą papildomą bonus taškelį. Marcišauskas čia. Pykštelį dešinę. Bet čia arbitro vėliavėlė į viršų nekyla. Rezultatas 12-3, bet ir tai yra neblogai.
Nespėjau dar ir Šiaulių vairo kalvio jų pojas. Startinės sudėties pasakyti. Tomas Tjorten. Prieš tai buvo žeminimo autorius. O aš, kaip jau sakiau, greitai perbėgsiu ir vairo sudėti be numerio šiandien. Rokas Svalbonas. Numeris 2 yra Eimantas Grabliauskas, numeris 3 Modestas Bekeris, numeris 21 Ugnius Pocius, numeris 4 Karolis Navickas, šeštasis Tomas Mačiulis, penktasis Kęstutis Ryškus, Domas Kungys yra 9, Tomas Bagdonas 12, Kęstutis Marcišauskas 10, Robertas Točkūnas 11, septintasis Justinas Vasiliauskas. O Mantautas Vilimavičius 13, Donatas Vilimavičius. Ir 18, jis atlieka komandos kapitono funkcijas ir numeris 15, ką tik žeminimo savo komandai pelnės, Tomas Stewart. Atrodo, pavyko sutvarkyti Bekerio kraują čia, medicininiam personalu ir Bekeris vėl. Grįžta į aikštelę. Kamuolys ant žemės iš užribio. Čia Šiauliai Eksto kamuolį įsimeta be problemų. Ir čia nusprendžia žaisti kojomis į gaudynės dėl kamuolio. Ten siunčiamas kamuolys. Arbitras šiek tiek sustabdė žaidimą, bet dabar vairas gali pradėti savo ataką. Aišku, irgi žaidimas kojomis, o čia arbitras čia nefiksuoja žaidimo į priekį, ko labai norėjo visas Šiaulių vairo atsarginių žaidėjų salelis, bet geriau, aišku, vėliau negu niekad. Ten dar kartelio vėliau kamuolį pametė bordo aprangą vilkinti šiauliečiai. Ir galų gale kamuolys atiduodamas čia vėl į grumtynės, kuriuose pranašumą turės vairas Kalvis Jupoja. Kungystė. Devintojo numerio pozicijoje šiandien. O Šiauliai Eksto. Atrodo, rodo raumenis grumtynėse, bet šį kartą netaisyklių ribose. Šiaulių Eksta sužaidžia dabar. Marcišauskas pabandys gerą užribį suorganizuoti savo komandą ir veiksmas ties 22 metrų liniją. Dar viena visai nebloga situacija čia gali įsivystyti vairui, bet visų pirma geras užribis dabar reikalingas nominaliem šių rungtynių svečiam. Dar kartelį. Užribis sėkmingas. O Šiauliai Eksto kol kas atrodo pasiusti šio kitokį knockdowną. Labai daug priversti žaisti be kamuolio. Žaidimas kol kas nesiklyjuoja. Ir tenka kantriai dirbti gynybą. O gynyboje irgi toli gražu ne viskas yra gerai. Čia į užribį nepavyksta. Išridenti vairo žaidėjo Eksto gynybai. Ir arbitras dar kartelį fiksuoja žaidimą į priekį. Galima vadinti vieną iš tų neišnaudotų situacijų, bet aišku, turbūt ne pirma ir ne paskutinė. Čia ir vėl bus reikalingas medikų įsikišimas. Tikėkime, galės be keitimo toliau rungtyniauti. Dabar medicininę pagalbą gaunantis vieną Šiaulių Eksto komandos žaidėjų.
Ne, panašu, kad viskas gerai. Grumtynių žaidėjai jau yra. Pasiruošę pakovoti dėl kamuolio. Arba ne tik dėl kamuolio, dėl kiek geresnės pozicijos. Pradedant ataką. Tokios situacijos, aišku, ne kas kitas. Elmar Šefanovskis įveda kamuolį žaidimą, kalbant apie Šiaulių sekstą. Čia vėl, iš grumtynių pakankamai lengvai pavyko įsimti kamuolį pas Kočiumui, bet atakos čia protesti nepavyko ir greičiausiai žaidimo kojam. Pamatysim. Ir čia užrybis. Bet ten pražanga yra prieš tai fiksuojama. Vairu ir galės dabar dar geresnį užrybį prasispirti. Petrošius. Pagrindinis Šiaulių Eksta komandos pardytojas. A, panašiai. Kaip ir prieš tai. Kamuolys skrieja už aikštelės ribų, nieko per daug nepakeitė. Ta pražanga išskyrus tai, kad dabar pati Šiaulių Eksta. Gražins kamuolį iš už aikštės ribų ir tą, aišku, darys Tomas Zibolis. Šiek tiek apsiramino dabar abi komandos paskutiniu metu. Ir čia plonu ledu. Vaikšto Eksta. Vos nepavyko perimti kamuolio vairui. Ir čia po kelių fazių iš karto kojomis nusprendžia žaisti Ekstą. Tuo pačiu atsako ir vairas. Kamuolys kyla aukštai į kovą. O čia pražanga vairui. Nu, toks epizodas čia. Kol kas be Koltono kortelio. Apsieina arbitras. Žaidėjas ore labai pavojinga situacija. Ir nieko keisto, kad vairas pražanga gauna. Dar vienas visai neblogas Šiaulių Eksta komandos užrybis. Ir čia kyla pavojus vairui. Po truputį atsigauna čia Šiaulių Eksta po to šalto dušo rungtynių pradžioje. Ir bandys dabar taisyti savo žaidimą. Aišku, nieko tragiško čia jiem dar neatsitiko, bet tendencijos rungtynių pradžioje neraminančios. Ir čia prastas užrybis, vairas perima kamuolį. Aišku, čia be didelių improvizacijų. Žaidimas koja vos čia negauna iš kamuolio greitosios pagalbos felčerį, bet viskas gerai. Medicininiam personalui medicininės pagalbos neprireiks, bet jau kol kas. O Zibolis prieš tai nesėkmingai kamuolį gražinės iš užrypio, dabar to daro sėkmingai. A, aišku, ten gal ir nereikėtų kaltinti Zibolio, neaišku, koks ten buvo susitarimas ir kaip ten žaidėjus į viršų pakėlė Šiauliai Eksta. Faktas tas, kad kamuolio suvaldyti ten Šiauliai Eksta nepavyko. Zibolis vienas ten, keturių varžovų apsuptyje vėl. Laimi keletą metrų savo komandai. Čia ir vėl be
didelių improvizacijų kojomis. Pristabdama dabar Eksto ataka. Grumtynių žaidėjai įsijungia vėl į kovą. Ir vėl žaidimas į priekį fiksuojamas. Vairas susikūręs. Vairas nori pergalės ir Vairas nori pergalės kuo didesnių taškų skirtumų. Priminsiu, kad pirmą, kur reikia pergalės, antrą, kur reikia Vairui neduoti varžovom bonus taškų, trečią, kur reikia Vairui atlikti bent 4 žeminimus ir ketvirtą, kur reikia Vairui laimėti ne mažesnė nei 15 taškų persvarą. Pasiimtų tą bilietą, bet viso tai šį scenarijų matote su žvaigždutė apačioje. Baltic Top lygos lentelę ir rezultatus patys matote, taip kad savo skaičiavimus galite atlikti patys. Aš irgi galiu būti klystantis žmogus. Visai neprastai ten kojomis sužaidžia Šiaulių Eksto žaidėjai ir Vairas kol kas tą daro rankom. Šiaulių Eksto gynyba po tų pirmų pakankamai greitų dviejų žeminimų atrodo susitvarkė ir kol kas per siūles gynybos linijoje netrukinėja. Ir čia dar kartelį pažeistos taisyklės. Patogus kampas prasispirti vėl. Visai neblogą užribį Marcišauskį. Visai neblogai čia. Marcišauskas prasispyrė kamuolį netoli 22 metrų linijos. Jau daugiau nei pusę kėlinio sužaista, kalbant apie pirmąją rungtynių pusę. Tvarkingas Vairo užribis. O čia gaudinės dėl kamulio, kamo čioks kamulys. A čia Vairui pasisekė, švelniai tariant. Neprognozuojama trajektorija, pradėjo šokinėti kamulys ten, bet kam iš. Varžovų tas kamulys galėjo atitekti. Petrošius išvengė, čia varžovų globos. Netliko ten papildomą perdavimą į kraštą, nors atrodo ir dvių buvo. Tai gerai ir Irmantas Rumbauskas padirbėjo. O aš jau liečiu perimtas kamuolys, tokiai kaotiškai situacijai. Labai emocingai kiekvieno epizodo čia reaguoja abiejų komandų atsarginių žaidėjų soleliai. Jis tik tai reikia pripažinti, kad rungtynių kaina čia yra pakankamai didelė. Vėl kojom. Čia atrodo viskas taisyklių ribose, nebuvo ten žaidimo į priekį. Čia tokia situacija nepavydėtina teisėjams. Kamuolys ten krito ant linijos, o gal ir ne. Arbitrai nusprendė, kad ne, ir kad linijos išorėje nukrito kamuolys ir dabar tenka vėl patraukti įsimetimą šiek tiek arčiau Šiaulių Eksto komandos įskaitinio ploto. Tu
trumpa vandens pertraukėlė ir netrukus pratęsime pirmą kėlinį. Vandens pertraukėlė atrodo link pabaigos. Arbitrai leidžia tęsti dvikovą. Eimantas Grabliauskas jau su kamuoliu, netrukus gražins kamuolį iš užribio ir klaidelė. Šefanovskis vagia kamuolį. Dar viena tokia klaidelė, kuri brangiai gali kainuoti vairo rungtynių pabaigoje, ir po tų dviejų greitų žeminimų vairo šiek tiek apsiramino. Skirtumas yra 9 taškai, bet priminsiu, kad vairui mažai ir čia vairas gali turėti dar didesnių problemų. Vis tik tai pristabdyta Šiaulių eksto ataka. Petrošius, Zibolis traukia vienas, nešdamasis varžovą ant kupros ir pirmasis Šiaulių eksto žeminimas šiose rungtynėse. Blogas naujienas vairui. Rezultatas 12-8. Ir vairo pozityvas čia turėtų šiek tiek nublėsti. Na, Zibolis nepaliauja stebinti. Super veteranas. Dar kartelį truktelį savo komandai priekį tada, kada jiem yra sunku, ir po truputį įsibūdino čia iš to letargo miego Šiauliai eksto ir stabilizuoja situaciją šiose rungtynėse. Petrošius pasirengęs realizacijai. Kampas sudėtingas, bet pataikyti manoma. Tyla stadione. Vėlgi kiekvienas taškelis šiose rungtynėse gali turėti milžinišką svarbą rungtynių pabaigoje. Ir vėlė kyla į viršų. 12-10. Vairui. Dabar rezultatas dar labiau nebetinka. Va, yra pradinis smūgis, ten nepavyksta pasiūsti kamuolio taip, kad užsimėgstų kova dėl kamuolio. Ir čia Šiauliai eksto pažeidžia taisyklės ir likus kiek daugiau nei 10 minučių iki pirmojo kėlinio pabaigos galimybė vairui pabandyti pamedžioti jau trečią žeminimą. Ne, užribiš, aišku, be didelės rizikos. Plius minus gal 15 metrų lieka dabar iki skaitinio ploto. Ir vienas iš svarbesnių užribių vairui. Vis tik tai pavyksta, šiaip ne taip, kaip paklaivius tai grūda po šio užribio vairui kamuolį pasiimti. Ir vairas po truputį bando artėti prie skaitinio ploto, bet dabar iš vairo kamuolys bus atimtas. Nelegaliais būdais tas buvo daroma ir jau ne pirma tokia vairo klaida. Netoli varžovų skaitinio ploto, kuomet galima bandyti būtų kabintis. Nu, už taškų, bet to padaryti nepavyksta.
čia vėl. Regbi, aišku, nei vienų rungtynių turbūt nepraeina, kad nereiktų įsikišti medicininiam personalui. Na, bet viskas gerai, Šefanovskis kyla nuo žemės. Ir dabar jau kamuolys pas Petrošių. Petrošius prasispirs už ribį ir pabandys dar vieną ataką pradėti. Ir labai gerą užribį čia Petrošius padovanoja savo komandai. Vėmaž pusė aikštelės čia. Pavyksta išlošti Eksta komandos pagrindiniam spardytojui. O dabar jau Tomas Zibolio darbas. Daug darbūt Tomas Zibolis turi ir pareigų šioje komandoje. Ne tik, aišku, užribius gražinti. Pristabdyta Eksta taka čia. Greičiausiai vėl kojomis pabandys žaisti Bordo aprangą vilkinti šiauliečiai, jeigu dar per kelias fazės nepavyks. Pramušti vairo gynybos. O gal ir ne. Ir čia dar vienas pamestas kamuolys. Šį kartą jau daug varžovų buvo apsupę Šiaulių Eksta komandos vieną žaidėją ir nieko keisto, kad tas kamuolys pamestas dabar grumtynėse pranašumą turės Šiaulių vairas Kalvis Jupoja. Apie 7 minutės ir kiek pridės teisėjas. Lieka rungtyniauti abiem komandom. Kalbant aišku apie pirmąjį kėlinį. Čia pakartoti teks dabar. Grumtynės. Šiaulių Eksta grumtynėse šiandien atrodo kiek geriau. Jau ne pirmą kartą apstumdo ten jie savo varžovus. Čia dabar nemažai grumtynių žmonių lieka gulėti ant vėjos. Galiau abiejų komandų žaidėjai kilo, veiksmas jau nusikrausęs ten į tolimą vieną mūsų kairį vairo atakos kraštą. Ir dabar po truputį grįžt atgal. Išsaugotas kamuolys. Visai perspektyvi čia vairo Kalvio Jupojos ataka. Metras po metro čia iki artėjimo iki to. Pradžiui iki 22 metrų linijos, toliau bus matyto čia. Ne taip viskas, kaip buvo suplanuota ir čia norėjo priekio vairas, o gavo pražangą. Bandu užvedinėti dabar savo komandą Gediminas Marcišauskas. Toks geras pozityvas buvo rungtynių pradžioje. 12-0 atrodė daugiau negu pusę darbo jau yra padaryta. Ir tiesa 12-0 nebuvo. 7-3 ir 12-3 buvo. 3 taškų vertės baudinį prasispyrė Eksta. Bet kokiu atveju ten praktiškai per 10 minučių 9 taškai, 2 žeminimai ir tada vairo sustoja. Tas sustojimas leido sušvelninti rezultatą Eksta. Jie vis dar yra labai stiprus savo padėties šeimininkai. Tam, kad išsaugoti tą trečią vietą, nereikia jiem nei pergalės. Nereikia net ir bonus taško, svarbiausia nepralaimėti. 15 taškų skirtumų, bet čia dar vienas nesėkmingas Zibolio kamuolio įvedimas į žaidimą.
Jau kiekvieną kartą su tais užgrybiais būna taip, kad negali kaltinti vien žmogaus, kuris tą kamuolį žaidimą gražina. Būna, kad aikštėje esantys žaidėjai nesudirbo taip, kaip reikia. Čia vairas kojom. Ekto susitvarko ten oro dvikovoje su kamuoliu. Ir po truputį bando kraustytis iš gynybos. Nu, čia didieji vyrai irgi bando pramušti gynybos liniją. Ten berods Martynas Gedminas. Kol kas disciplinuotai vyksta rungtynės, nėra ten pirmajame kelinėje kol kas nei geltonų kortelių. Arbitras kol kas didesnių prevencinių priemonių nesima. Čia vėl kojom. Užribi vėl prasispiria kamuolį Šiauliai Eksto. Bet šį kartą vairas gražins kamuolį žaidimą. Čia pas mus laikrodis rodo, kad kiek daugiau nei 2 minutės lieka rungtyniauti. Manau, kad tiek, kiek turėjom pauzų, gal dar ir kokias 5 ar 6. Pažaisim. Sunku pasakyti, kaip jau sakiau, čia vienintelis arbitras. Žino, kiek to laiko liko tiksliai. Gal pasitarimas čia tarp pagrindinio ir linijos teisėjo. O čia kamuolys kažkodėl atitenka Šiauliam Eksto. Tiesą sakant, praleidavo šitą epizodą, kodėl taip įvyko. Galbūt vienas iš vairo žaidėjo ten prieš išeinant kamuolį už aikštelės ribų lietą kamuolį, bet na čia turbūt, kaip sako sportas ir gali, kamuolys dažnai nemeluoja. Nesėkmingas Eksto užribis. Bet vis tik tai ateina į grumtynės ir kamuolį čia atsineša Elmar Šefanovskis. Taip kad čia Eksto taka nesibaigia. Ir problemos vairui nesibaigia kol kas irgi. Kočiamas, čiumpa kamuolį ir bando artėti prie varžovų teritorijos. Šefanovskis vėl keliasi kamuolį nuo žemės, vairas turi problemų šioje atakoje. Gedminas. Turbūt mažiau nei 10 metrų iki skaitinio ploto ir labai nenorėtų dabar vairas prasileisti žeminimą. Į rūbinę, praktiškai net ne viską iš naujo reikėtų pradėti rungtynės, o papuolus į dar gilesnį duobę. O čia fantastinis epizodas gynyboje. Vagystė vidury baltos dienos. Ir lengviau dabar gali atsikvėpti vairą šioje situacijoje. Aišku, pavojus čia kol kas niekur nedingo. Išsispiria dabar kamuolį. Toliau nuo savo vartų šiauliečiai. Vairo, žinoma. Bet Šiauliai Eksto tą kamuolį vėl bando gražinti. Kuo arčiau skaitinio plotą. Čia
sučiumpa Mazibolis. Bandama keisti šiek tiek atakos kraštą, bet vairo gynyba šioje atakoje dirba be priekaištų. Šefas įsaugojo kamuolį savo rankose. Arbitras leidžia tęsti žaidimą. Vėl Šefanovskis pasikelia kamuolį nuo žemės Ziboliui. Zibolis vėl labai greitai sugaudomas. Čia kojom, kas pirmas prie kamuolio. Kiek nedaug čia trūko, kad sučiuptas būtų kamuolys ir vairas turėtų dar didesnių problemų, bet pavyksta to išvengti dabar vairui. Vėl visa ekstra tokia prasideda iš naujo, čia klausimas gal jau tik ir sekundės, kiekgi čia liko laiko. Iki pirmojo kėlinio pabaigos. Šefanovskis. Lenktynės dėl kamuolio. Leidžiama žaisti toliau. Bet ne. Vis tik tai žaidimą į priekį. Čia užfiksuoja arbitras. Čia gera pirtelė. Šiauliai ekstą užkūrė savo varžovom. Šiek tiek pametė tą žaidimą vairas. Po pirmųjų įspūdingų 10 minučių pametė ne tik žaidimą, bet pametė turbūt ir šiek tiek nuosis. Nebėra tos emocijos geros, kokia buvo rungtynių pradžioje. Dar vienas rungtynės čia. Kėlinio pabaigoje. Pagal arbitrą kažkiek tai laiko dar liko. Bet prieš tai ir vėl medikų pagalbos reikia. Vienam iš Šiaulių ekstra komandos žaidėjų. Ne, ten vis tik tai vienas vairietis ten. Operuojamas. Bet viskas vėl yra gerai. Kol kas be rimtesnių traumų, be didesnių incidentų. Modestas Bekeris pasirengęs vėl grįžti į grumtynės. Ir vienas turbūt jau iš paskutinių grumtynių čia pirmajame kelinyje. Ir pražanga Šiauliam ekstra. Vairas, aišku, prasispirs užrybį ir pabandys pradėti turbūt jau paskutinę savo ataką šiame kelinyje. Laiko vis dar kažkiek yra. Abi komandos šiandien turbūt tikrai verta viena kitos. Ir čia nesėkmingas užrybis. Arbitras rodo, kad vėl į grumtynę čia stosis abi komandos. Ir vis tik prieš tai turėtos grumtynės nebuvo. Paskutinės leidžia. Čia teisėjas pasižaisti abiem komandom jau beveik 5 minutės. Pridėjo. Gali būt, kad bus ir daugiau. Šefas gražina. Kamuolį grumtynėse pats ir pasiema. Čia pavyksta išsaugoti kamuolį žaidime, neišnešė ten vairas į užrybį Selenio. Nu,
Šefonovskis irgi. Turi dar energijos, bet galų gale rungtynių arbitrui nusibodo čia tas betiklis kamuolio stumdymas pirmin atgal ir skelbiama pirmo kėlinio pabaiga. Niekas dar čia nėra aišku, bet vairas per mažai kol kas padarė pirmajame kėlinyje, kad kalbėtume kol kas apie jūsų grįžimą į top 4, bet 40 minučių vairas tam dar turės. Mes iš Šiaulių. Čia svarbiausia bendrystė. Ir savi, nes su jais visada geras laikas. Tad kurkime progą susitikti. Gubernija, už savus.
Mes iš Šiaulių. Čia svarbiausia bendrystė. Ir savi, nes su jais visada geras laikas. Tad kurkime progą susitikti. Gubernija, už savus. Sveiki visi regbio mylėtojai, esame Šiauliuose, Leporių gatvėje įsikūrusiame stadione, kur dėl vietos top ketvertė kausis Šiaulių vairas Kalvis Upoja, o egzaminai jiems šiandien meta Kauno klubo Ąžuolas. Įdomius rungtynės gavosi neutraliam žiūrovui ir atrodo kontroliavo situaciją likus 30 minučių, kas pasikeitė likusi pusvalandį, kad nepavyko tos persvaros išsaugoti. Ne tai, kad pusvalandį gal sakyčiau tą kontroliavimą žaidimą, bet negali kontroliuoti žaidimą, kai tu darai daug klaidų asmeniškai, kur perdavimas ir perduoti tu į priekį, ar tenais pamėti kamuolį, tai gali kontroliuoti ir 80 minučių varžybas, bet klaidų skaičius ir išvedimus iš kontrolės konkrečiai. Labai krito į akis tie išsimetimai iš užrybio, kiek čia buvo svarbus komponentas, būtent tie nesėkmingi užrybiai. Jo, iš tikrųjų, tai čia mūsų net buvo gal ir stipriojų dabar pusė buvo užrybiai, bet varžybų metu, nežinau, net ir su komanda kalbėjomės, buvom pasakvietę, bet nesupratom, kame bėdos ir visiškai kontrolę praradom užrybio teritorijoje ir praradom kamuolius. Buvo ir toks pozityvas, labai krito į akį šiandien gal 4 ar 5 kartus tą 50-22 taisyklę. Ar akcentuojat šitą elementą ieškoti pranašumų per treniruotės, ar čia savaime šiandien taip gavosi? Ne, nemanau, kad akcentuojam labai. Ąžuolas savo gynėjus stūmėsi link linijos, mūsų Donatas Spardikas labai puikus yra, tai jis matė teritoriją ir negalina nesinaudoti tokiam teritorijom išsikovoti. Donatas puikiai savo darbą atliko ir turėjom persvarą. Coach, such a stressful game, you were in trouble 30 minutes away from the ending match. What did you change last 30 minutes of the game? I think we pushed a territory to play in their half. Most of our that was the plan, and we executed much better during the second half. So all we wanted to play there, and we had needed to have patience to break them down, and eventually that pressure will resulted into penalties, and that's what we used. One more game left at the regular season, Baltrex. Is the last opponent, how important will be the last game of the season? Yeah, I think it's very important because we want to measure ourselves with the best and Baltrex is up there. So that's another challenge. We have a week's rest. So we want to try and look at the videos, try and work on where we can improve on. And hopefully by then, next week with Baltrex, we can be much better. Ir čia yra dar. 3 taškai ir tai yra viskas šiose rungtynėse. Sveiki sugrįžę po didžiosios pertraukos čia į Šiaulius, paskutinės Baltijos top lygos reguliaraus sezono rungtynės ir milžiniškos svarbos rungtynės. Intriga niekur nedingo, tiesą sakant, po pirmo kėlinio 12-10 priekyje Šiaulių vairas, bet tokios pergalės vairui mažai. Vairui reikia dar 2 žeminimų ir reikia neleisti 2 žeminimų atlikti. Šiauliam eksto. Čia pradinių smūgių pirmą ataką antrajame kelinėje pradeda būtent Šiauliai eksto. Jie dabar yra su kamuliu čia. Pradės. Dabar jau savo naują ataką vairas ten.
nepavyko susiorganizuoti 50-22 taisyklės pritaikymo. Šiaulė mėgsta? Čia ne visai taip kaip norėjo, turbūt pasiuntė kamuolį vairas. Marcišausko asmenyje. Susitvarko vairą su kamuoliu. Aišku, čia greičiausiai dabar nenorės rizikuoti vairas vėl. Žaidimas kojam. Petrošius čia apsidairo. Pasižiūri, ką darys toliau, atlieka perdavimą. Ir kamuolį kėlinio pradžioje daugiau kontroliuoja Šiauliai Ekstą. Vairui, aišku, toks scenarijus netinka. Vairui reikia kaip įmanoma greičiau bandyti ieškoti savo taškų. Bet, aišku, žaidžiant be kamuolio to nelabai padarysi. Ir tikėtis, kad iš kontratakų, iš varžovų klaidų vien pelnysi taškus. Pagal tokį scenarijų vargu, ar norėtų žaisti vairas. Leidžia čia arbitra žaisti toliau. Šefanovskis vėl pasikelia kamuolį nuo žemės. Vėl žaidimas kojom. Ir čia netoli laimės buvo Šiauliai Ekstą, bet vis tik tai šiek tiek per žemai. Buvo pasiūstas kamuolys, kad būtų galima ten jį pagauti. Ten jį neklistų Darius Selenis. Galėjo pasprūkti dešiniojo kraštu. Bet šiek tiek išsprūdo jam kamuolys iš rankų ir dabar grumtynės, kuriuose kamuolį turės vairas. Tomas Bagdonas ten su kamuoliu. O Šiauliai Ekstą čia grumtynės ir toliau. Kuo toliau, tuo labiau stumdo savo varžovus. Vėl. Kamuolys ten pasiūsta Selenį. Ir Ekstą irgi žaidžia kojomis. Nors ir iškrenta kamuolys iš rankų, bet čia žaidimo į priekį užfiksuota nebus. Dar kartelį pristabdyta vairo taka, bet jau atsikrausti. Čia kamuolys visai netoli ir vidurio linijas. Šiek tiek pabandyta paieškoti erdvių ir artimajame čia nuo mūsų vairo kairiajame atakos krašte. Išlieka kamuolys aikštelėje, dar apie 10 metrų laimi vairas. Ir čia perspektyvi vairo taka. Labai neprastai čia panešėtas kamuolys. Eimantas Grabliauskas ten. Neblogai pasiautėje, čia vėl. Kojomis žaidžia vairas. Šiauliai Ekstą. Šiek tiek patraukdamas kamuolį nuo problemų ir dabar vėl priekis. Bet aišku, toks scenarijus Šiauliai Ekstą tikrai nėra blogas. Lyginant su to, kur ten jau buvo atsidūręs kamuolys. Ir per pirmąsias 5 minutės vairų nieko sukurti nepavyko, viskas prasidėjo nuo gynybos. Buvo viskas įsivystę į perspektyvę ataką, bet kamuolys dabar vėl grįžo į tą vidurinėje zoną. Vairas dabar grumtynėse turės kamuolį. Čia įdomi situacija.
vis tik tai ne vairo šia kontroliuoja kamuolį. Ta dabar bando pasakyti ir vairo vyriausiasis treneris, kad ne jie čia sužaidė į priekį, bet kamuolys atiduodamas eksto. O Šiauliai ekstra ir vėl žaidžia su kamuoliu. Ir čia pyksta visas Šiaulių atsarginių žaidėjų solelis ir ant teisėjų. Čia nugalėtų iš šios situacijos išeina vairo komanda. Trumpais perdavimais kol kas bando išeiti į ataką. Vėl bandoma paieškoti ir dvių ir dešiniajame krašte, bet papildomo žmogaus ten neatsirado. Vėlgi šoks toks nesusikalbėjimas vairo polime. Vėl apsidairoma, dabar pasižiūrima, kur čia galima būtų pratesti ataką. Jau 7 minutės sužaistas antrajame kelinėje. Čia. Padirbėjo vairas, vėl arbitro švilpukas šioje situacijoje tyli, bet vairas ir toliau dirba. Net ir neturėdami kamuolio, jie ten bando įstumti. Su kamuoliu Šiaulių ekstra žaidėjus dar toliau. Link to įskaitinio ploto. Laikas eina. Ekstra ir vėl su kamuoliu. Čia visai smagiai prasibėgta. Aišku, galų gale bėgliai sugaudomi. Bet vairas ir vėl, akivaizdu, kad stoja į mūšį. Grumtynių žaidėjai čia gerus reikalus atlieka. O čia vairas panašu, kad ir trigubą keitimą rengiasi atlikti. Bet apie keitimus pakalbėsiu vėliau, nes vairas čia kuo toliau to labiau pradeda grasinti varžovam. Marcišauskas ten? Ne, vis tik tai ten ne. Nesvarbu, kas ten, svarbu, kad tik įskaitinio ploto čia lieka apie 10 metrų. Ir čia vienas užnešimas, vienas prispaudimas gali labai stipriai pakeisti rungtynių eigą. Pakelti labai stipriai vairo kovinę dvasę. Galėtų šitas epizodas ir panašu, kad tą epizodą turim. Turim žeminimą. Jei gerai, ten spėjau žiūrėti, ar ne Tomas Bagdonas ten užnešė kamuolį į skaitinį plotą. Matom dabar šio pakartojimo epizodą. Ne, vis tik tai ne, ten Vilimavičius, komandos kapitonas. Spaudžia kamuolį skaitinėme plotė ir 17-10 yra rezultatas. Labai patogus dabar yra epizodas ir realizacija, kurią atliks Marcišauskas. Gali iki 9 dabar padidinti savo komandos persvarą Marcišauskas. Ta jis beje dabar ir padaro, 19-10. Ir nori, nenori, vėl reikia po truputį grįžti prie tų matematinių skaičiavimų, kuriuos čia turėjom ir rungtynių pradžioje. Dabar prie šio scenarijaus vairui reikia vieno žeminimo ir sėkmingos realizacijos. Tokiu atveju jie gautų bonus tašką. Už 4 žeminimus ir jie gautų savo reikalingą skirtumą.
Priminsiu, kad 15 taškų persvara pagal mano, vėlgi prisiminkim skaičiavimus. Turi laimėti vairas, aš labai nenoriu suklaidinti jūsų, aš sakau, aš tiek, kiek prisėdau, kiek paskaičiavau, 15 taškų ketvirtai vietai vairų užtenka. Bet vėlgi, aš ne visą žinis, ne visą galis, nesu tiek stipriai įsigilinęs į nuostatus. Dar kitas svarbus dalykas, kad vėlgi vairas negali jokių bonus taškų leisti gauti būtent Šiaulių mėgstą. Tokiu atveju tarp trijų komandų užsisuktų ten taškų skaičiavimo karuselę. Ir vairas įstumtų geležinį vilką iš ketvirto. Bet vėl čia. Vairas pereina į polimą, bet išprašo galų gale pražangos čia. Vairas, arbitras tą pražangą spyrė ir galimybė vėl prasispirti. Dabar pakankamai iš patogios pozicijos užribi vairui Kalvigių poji. Ir pamedžioti dar vieną taip reikalingą žeminimą. Užribis kaip užribis. Dar kartelį vairas keliauja. Kamuolį aikštelę gražinti. Ten tas pats Eimantas Grabliauskas. Užribis sėkmingas. Galima vėl čia pratęsti ataką. Vėl veiksmas kraustas į dešinį atakos kraštą. Kol kas nuo pavojaus dar pakankamai toli ir čia klaidelė. Vėl pamestas kamuolys, vėl teks stotis į grumtynes. Na, Ažulas irgi dar čia, kalbant apie Kauno komandą, irgi turi savo interesų. Ažulas, aišku, norėtų likti ten lentelį antrą su 19 taškų. Tam reikia, kad Šiaulių Eksta šiandien nesusirinktų dviejų bonus taškų ir neįsilygintų ten su Ažulu turnyrinėje lentelėje. Kol kas, tiesą sakant, į tai nepanašu, reikia dar trijų žeminimų Eksta, bet visada, aišku, gali ir pergalį iškovoti. Čia 9 taškai nėra tas skirtumas, kad Eksta pergalės neiškovotų. Šefanovskis vėl pasiema kamuolis grumtynių, vėl žaidimas kojom. Ir čia užribis maždaug ties vidurio liniją. Čia panašu, kad niekas iš vairo žaidėjų kamuolio nelietė prieš išriedant jam už aikštelės ribų. Ir dar vienas vairo užribis. Dabar vėl perduota žinutė iš Džiugo Stasiūno, kuris neseniai pasirodė aikštelėje, kokį derinį reikėtų žaisti ir sėkmingai tas užribis atliktas. Vairas vėl bando kraustytis kuo arčiau varžovų teritorijos. Kol kas labai didelės teritorijos nepavyksta vairų laimėti, bet niekada nežinai, kada bus rasta ten tų tarpų varžovų gynyboje. Stumdamas kol kas kamuolys iš kairės į dešinę, bet vis tik tai metras po metro, po truputį artėjama prie tos 22 metrų linijos. Vairo nuotaika antrajame kelinė šiek tiek turėjo pagirėti po to paskutinio žeminimo. Vis dar gyvi jie yra toje kovoje dėl top 4. Na,
Na, štai ir 22 metrų linija jau yra pasiekta. Ir čia bus įdomu. Čia bus įdomu ir taip, turim žeminimą. Kuo toliau, to įdomiau čia Šiauliuose. Bandau žiūrėti, kas dabar ten tą kamuolį skaitiniame plote prispaudė. Berods Kęstutis Ryškus ten. Taip ir yra, dabar sulaukėm informacijos ir iš rungtynių pranešėjo. 24-10 ir čia kone turbūt svarbiausias. Svarbiausia realizacija šiame sezone. Marcišauskiui. Vėl užsimoja dešinę koją. Ir vėlė kyla į viršų. Ir toks rezultatas, toks scenarijus. Dabar jau vairą pilnai tenkina pirmą kartą šiandien. Aišku, pataisykit moje transliacijos komentaruose, jeigu esat įsitikinę kitai, bet aš suskaičiavau taip. Nenoriu labai jūsų klaidinti. Tikiuosi taip nedarau. Na vėlgi, čia šito žeminimo didžiausia tragedija nėra Šiauliam Eksto toks rezultatas nieko nekeičia. Jei tai pasibaigtų rungtynės, lieka trečioje pozicijoje. Vairas kraustosi ketvirtą, labiausiai nuskriausti šioje vietoje lieka geležinis vilkas, kurie dėka tokio rezultato pavažiuoja vieną poziciją žemyn ir į top 4 nepatenka. Artėja prie pusiaujo, čia ir antrasis kėlinys. Ažalui, kaip sakiau, irgi toks rezultatas tinka, prie tokio scenarijos jie išsaugoja antrąją vietą. Ir tokį sąlyginį namų pranašumą, priminsiu reglamentą, kad iš dviejų rungtynių bus pusfinalio serijos. Ir jeigu teisingai tą reglamentą įžiūrėjau, būtent atsakomosios antros rungtynės, namie žaidžia ta komanda, kuri reguliariajame sezone užėmė aukštesnį vietą. Čia vėl užgrėbimas taisyklių ribose. Nefiksuoja arbitras pražangos. Šiauliai Eksta ir toliau. Nusprendžia žaisti su kamuoliu. Tai yra rankomis su kamuoliu. Zibulis ten ir vėl visam įvykių epicentre. Daug juodo darbo atlikdamas. Nėra galimybių net ir prasispirti ten. Kamuolį Šiauliam Eksta. Bando labai greitai kilti į viršų vairo visą gynybos liniją. Dar kartelį čia žaidimas kojomis. Ir pasisekė čia šiek tiek vairui. O dabar toks pasispardimas jau kurį laiką iš abiejų komandų. Ir čia vairas gali pasprūkti dabar, bet
šiek tiek nuslopinta ataka, galimybė dabar Šiauliai mėgsta įsirikiuoti į gynybos liniją. Bet vairas vėl labai gerą emociją yra pagavęs dabar. Ir čia dar vienas prispaudimas, Šiaulių vairas rodo raumenis. Šiaulių vairas rodo žaidimą ir antrajame kelinyje po truputį pradeda dominuoti. Jei gerai žiūrėjau, ar ne Rokas Valbonas ten buvo šio prispaudimo autorius ir vairo situacija dar labiau gerėja. Taškus pelnė Rokas Valbonas. ...26-11, dabar jau 31-11, toks turėtų būti rezultatas. Ir dar dviejų taškų vertės realizacija, kuri gali vairo persvarą padidinti iki 23. Tas dabar beje ir įvyksta. 33-10. Vairas padarė viską, ką turėjo padaryti, dabar jau galima pabandyti pamedžioti ir trečiąją vietą. Aišku, reikia būti atsargiem. Aišku, čia reikia neužsižaisti, nes viskas labai greitai gali pasikeisti. Priminsiu, kad tam, kad pakilti į trečiąją poziciją, tuoj atsiversiu, gal net savo užrašus, kiek reikia iškovoti kokių skirtumų pergalę vairui, kad išvengtų Baltrakso pirmajame etape. Kažkur turėjau konspektus. 26 taškų persvaros reikia vairui, tuomet iš minus 22 vairas turėtų plus 4. Šiauliai tuo tarpu turėtų irgi plus 4, bet tada jau turbūt tarpusavio pranašumas būtų žiūrimas ir vairas dėl to pakiltų aukščiau. Čia galimybė komandom ir keitimus atlikti. Tiek daugiau nei 15 minučių antrajame kelinyje. Eksto vis dar nieko blogo, vis dar prie tokio rezultato jie išlieka trečioje pozicijoje. Geležinis Vilkas papuolė į tą situaciją, kokios labiausiai nenorėjo. Čia dabar sužaidė vairas į priekį grumtynės, kuriam situacija šiek tiek palankesnė dabar Šiaulių mėgsta. Nu, dabar jau vairas rodo savo pranašumą grumtynėse. Ir dar kartelė Šiaulių vairas nugalėtojais išeina į situacijas. Taisyklių pažeidimą vėl Šiaulių mėgsta fiksuoja arbitras. Nebijotinai geriausias turbūt savo sezono rungtynės žaidė Šiaulių vairas Kalvis Jupoja, strigo jie visą sezoną. Aišku, nebuvo blogos rungtynės ir su Baltraksu, ten lygiasias pavyko išpešti vairui, kalbant apie sezono pradžią. Ten net ir pralaiminėdami dviženklių skirtumų rungtynių pabaigoje sugebėjo du taškus įsirašyti į lentelę ir tie du taškai panašu, kad gali būti milžiniškos svarbos. Netgi tris taškus įsirašė, vėlgi tas bonus taškas ten buvo skirtas už žeminimą.
už keturis žeminimus. Ir tie taškai dabar panašu, kad šiame kontekste gali turėti milžinišką vertę. Visiškai kontroliuoja tiek žaidimą, tiek padėtį antroje rungtynių pusėje vairas. Ir čia vienas geresnių užribių šiose rungtynėse, kuri pasima vairas. Ir čia po truputį gali pradėti kilti ir įtampo Šiauliam ekstą. Yra dar ir tokių scenarijų, kad ir jie gali likti už ketvirtuko bortų. Dabar net neaišku, už ką čia serga geležinis vilkas, ar už Šiaulių sekstą, ar už vairą kalvijų poją, jeigu atsitiktų taip, kad vėl tie patys konspektai. Žiūrim, kelių taškų, 39 taškų persvarą reikia laimėti vairui, kad pasiūsti Šiaulių sekstą už ketvirtuko ribų. Šitas scenarius irgi vis dar įmanomas. Čia arbitrai dabar fiksuoja jau žaidimą į priekį vairui. Šiaulių ekstra irgi savo situaciją panašu, kad supranta, yra pasiskaičiavę tos visus galimus scenarijus ir turbūt pabandys mušti kažkiek žaidimo ritmą. Ir esant progai pabandys ir savo taškų pamedžiuoti, aišku, negalima čia taip visai rizikuoti užsižaisti. Dar vienas žeminimas, netgi vienas baudos smūgis, trijų taškų vertės gali pastumti dabar Šiaulių sekstą ir į ketvirtą poziciją lentelėje. Čia nerizikuoja. Šiaulių ekstra. Siunčiamas kamuolys į priekį ir jie atrodo, arbitras gražina žaidimą ten, iš kur buvo atliktas smūgis. Kamuolys atrodo, kad aikštelės ploto nelietė ir čia geros naujienos Šiaulių ekstra. Šiek tiek galima pasikelti į viršų, ne šiek tiek. Maž 20 metrų. Čia viršų galima pakelti su kamuoliu, tai 20 metrų irgi yra pakankamai brangus dabar. Net metrai gali būti brangus šiauliečiam. Čia gal ne visai toks įsimetimas, kaip norėjo viską atlikti Zibolis, bet nugalėtojai neteisiami. Kamuolį ir toliau kontroliuoja ekstą, veiksmas viduriniojoje zonoje. Pabandoma dabar čia ir greičio savybės pademonstruoti, bet vairo gynyba antrajame kelinyje atrodo įspūdingai. Ir čia Petrošius išsilaiko aikštelės plotę. Ir dar viena pražanga. Dabar jau taisyklės pažeidžia vairas. Awesome.
Ar tik nebus taip, kad čia Petrošius pabandys pasiūsti kamuolį į vartų plotą? Čia ir tokios scenarijos net mestume, panašu, kad ant stovelio dabar. Petrošius statosi kamuolį ir pabandys rasti 3 taškus savo komandai, ką tie 3 taškai jam duoda. Mažėja skirtumas iki 20. Ir vienu baudos smūgiu 26 taškų skirtumo, kuris duotų 3 vietą. Šiaulia Mėgsto nepavyktų padaryti, nepavyktų. Reiškia pakilti į 3 vietą. Vairui, bet jau dabar galima apie tai nebekalbėti, nes Petrošiaus smūgis tikslo nepasiekė. Čia vėl arbitrai dabar fiksuoja žaidimą į priekį ir 8 minutės, kiek pridės rungtynių arbitras. Lieka žaisti antrajame kelinėje abiem komandom. Veiksmas čia šiek tiek nurimo, emocijos apsiramino ir iš principo abi komandas toks rezultatas kaip ir tenkina. Vairas iškovoja kelialapį top 4. Šiauliai Eksto lieka 3, kaip ir draskytis abiem komandom nelabai yra didelės prasmės. Žiauriausia situacija, kaip jau sakiau, čia yra geležiniam vilkui. Vėl Šiauliai Eksto su kamuoliu. Atrodo labiau jie yra linkę kažką dar keisti šiose rungtynėse. Ir čia dar viena pražanga. Dar kartelį vairas pažeidžia taisyklės. Martišauskas vėl pabandys prasispirti dar vieną gerą užribį. Keitimas vairio karius įpojo komandoje. Rokas Urbono keičia kitas Rokas Lipnickas. Rokas su Roku dabar pasikeičia vaidmenimis aikštelėje. Urbonas, kuris labai svarbu žeminimą atliko savo komandai šiandien, aikštelę palieka. Nu, vietoj jo pasirodo Rokas Lipnickas, kurio numeris yra 17. 6 minutės ir kiek pridės teisėjas. Lieka dar šiose rungtynėse iki pabaigos. Ir vairui mažai. Vairas nori daugiau. Aišku, geriausia gynyba puolimas, bet vairas gal dar ir Baltrakso nori išvengti čia. Atkrintamosiose rungtynėse. Nori pabandyti ir Šiaulių Eksto. Pasiūsti žemiau. Ir vairas artėja. Artėja prie skaitinio ploto. Čia atrodo atėjo laikas ir arbitrui šiek tiek nuraminti aistras, labai jau čia daug negatyvo. Na, va ir atsarginių žaidėjų solelių, žiūrėsim, kokių čia priemonių dabar imsis arbitras. Ir geltono kortelė. Dar vienas labai svarbus epizodas šiose rungtynėse, mažumoje dabar lieka 10 minučių. Šiauliai Eksta. Klausimas, ar pasirodys dar aikštelėje šiose rungtynėse Deividas Jakubauskas. Jis būtent atsiduria dabar ant nubaustųjų solelių ir pagal tai, kiek liko laiko,
Gali būti pilnai tikėtina, kad gal ir nebespės grįžti į aikštelę. Klausimas tame, kiek čia rungtynių arbitras laiko dar pridėšiuose rungtynėse. Paklausiu dar pas komisarą, kiek liko pagal įžaidimo laiko. Na, taip apie 7 minutės. Taip kad paklaustu kur, Jokubauskui dar bus leista grįžti į šias rungtynės. Vairas eina, vairas eina, vairas lipa. Ir vairas dar vieną kamuolį spaudžia į skaitinėme plotę. 38-10, 28 taškų skirtumas. Justinas Urbonas yra šio prispaudimo autorius, dar vienas pasiteisinęs keitimas. Ne, dabar jau drąsiai turbūt galima sakyti, kad vairas čia praktiškai visus reikalus įsisprendė šiandien. Skaičiuojam toliau. 38-10. Čia per daug taškų buvo prirašyta. Ne, vis tik tai teisingai, 40. Čia aš jau transliacijos režisierių bandau išvesti iš kantrybės. Pirmin atgal junginėjom čia tos skaičiukus, 30 taškų persvara. Ir pagal tokį scenarijų dabar jau vairas yra trečias. Šiaulė Eksto siunčiami ketvirtą poziciją. Ką duotų dar vienas vairo žeminimas realizacija? Nieko, nieko. Išliktų viskas tas pats, jeigu pavyktų papildomų 10 taškų dar susimedžiuoti. Arba daugiau vairui, tokiu atveju geležinis vilkas grąžinamas į top 4. Šiauliai Eksto krenta žemyn. Aišku, Šiauliai Eksto irgi. Manau, kad šitoj vietoj neužmigs ir jų prispaudimo atveju vėl susikeistų. Vietomis Eksto ir vairas. Oficialaus laikmačio netrukus ir paskutinę minutę prasidės. Vairo komandoje dar vienas keitimas. Grumtynės dar vienas matysim čia. Jokūba Vajarūna keičia penktas numeris Kęstutis Tiškus. Čia įdomus užribis. Nu, Šiauliai Eksto, aišku, nori taškų, nori susigražinti jėtą. Trečioje pozicija, Šefanovskis ten visiškai supančiotas. Vairas amogos, vairas ginasi, vairas ginsis kiek galės, panašu, kad ant tokios emocijos ir jėgų čia sužaisti. Rungtynių pabaigas atsiranda daugiau. Petrošius irgi ten ateina į kontaktą, greitai yra sugaudomas. Ir čia pražanga fiksuojama vairui. Čia yra klausimų dabar. Turbūt nebandys smūgiuoti į vartų Šiauliai Eksto. Neaišku, iš tikrųjų gal. Vis tik tai prašo stovelio čia Petrošius.
Ką duoda? Trijų taškų realizacija. Pagal mano skaičiavimus nieko, bet vėlgi aš sakau, kad aš galiu klysti. Galiu būti ir blogai pasiskaičiavęs visą tą scenarijų, bet... Ok, rekoja. Petrošius pabandys pasiūsti kamuolį tarp virpstų. Ir smūgis taiklus. Petrošius. 40-13, 27 taškų vairo persvara. Aš vėl žvilgčiau į komisarą. Ką jis ten mato savo laikrodyje, kiek pagal jį liko žaisti. Mat komisaro apie 2 minutes turėtų būti likę dar iki rungtynių pabaigos. Vairas ir toliau lipa. Vairas ir toliau bando medžioti taškus. Zibolis gražins kamuolį žaidimą. Ir čia dar vieną klaidelį vairas susikūręs. Nesėkmingas kamuolio grąžinimas iš užribio. Jau norėtų grįžti į aikštelę. Geltoną kortelę. Užsidirbęs Deividas Jokubauskas, bet panašu, kad apie 3 minutes dar teks praleisti ant nubaustųjų kėdutės. Klausimas apskritai, ar nebus jau pasibaigęs po 3 minučių šių rungtynių laikas. Neįsprūsta kamuolys čia vairui iš rankų. Žaidimas į priekį yra fiksuojamas. Tosis vyrai į grumtynės. Viena svarbiausia grumtynė turbūt šiame sezone abiem komandom. Ir vairas grumtynės pastumė. Vairas ten su kamuliu atsikovoja. Vairo komanda kamulį ir čia prispaudimas atrodo triumfuoja čia vairas. Visą tą, ką turėjo padaryti ir ką buvo pasiskaičiavę, patys pavyksta tai įgyvendinti. 45-13, 32 taškų skirtumas dabar. Ir čia gali būti taip, kad paskutinį realizaciją turėsime reguliariajame sezone. Jakubauskui leidžiama jau grįžti aikštelę. Klausimas, ar nepasibaigė šią laiką. O Marcišauskui dar rasti papildomus 2 taškus. Yra galimybė. Jis tik ne Marcišauskas dabar spirs.
Smūgį atlieka Vilimavičius. Ir rungtynės baigėsi. Vairas ketvertė. Vairas panašu, kad ne tik ketvertė, kad ir trejate patenka ten gaudamas ąžalą. O Šiauliai eksto čia turbūt Šiauliuose kaposi su Baltreksu. Top 4 etape geležinis Vilkas siunčiamas kovoti dėl 5-7 pozicijų. Ačiū, kad šiandien buvot kartu. Ačiū, kad mylit regbį ir dabar jau susitiksim atkrintamosios rungtynėse. Iki. Viską patys matėte, po 20 minučių yra vienas nugalėtojas. Vairas Karlis Kipoja. Ačiū vyrams, ačiū komandom. Ačiū jums ir galiai. Jam reikėjo 26 laimėti. Visi rezultatai Facebook'o paskyroje ištekite Baltic lygą. Ir visi pasikeitimai, visiškai naujausia informacija rasite tik tai ten. Sėkite visų likusių rungtynių tvarkaraštį taip pat Facebook'e Baltijos Top lyga. Ir ačiū jums, iki kitų greičiausių susitikimų. Mes iš Šiaulių. Čia svarbiausia bendrystė. Ir savi, nes su jais visada geras laikas. Tad kurkime progą susitikti. Gubernija, už savus.